Bėgikai tęsia tradiciją kūčių dieną išbėgti į Alytaus gatves ir taip skleisti gerą nuotaiką didžiosioms metų šventėms besiruošiantiems miestiečiams. Tai jau 7th kalėdinis bėgimas, kuriame dalyvauja ne tik alitiškiai. Šis reiškinys sportinis, aš jo nepavadinčiau nei varžybom, nei kažkokių skaitinių bėgimų, tai yra tiesiog sporto reiškinys Alytaus mieste, kurio nėra turbūt niekur daugiau Lietuvoje. Tai yra žmonės, kurie gyvena aktyvų sportinių gyvenimo būdą, jie tiesiog atneša šventę į miestą. Šiandien teko matyti žmonių net iš Klaipėdos, kurie pasakė, kad atvažiuoja, įsivaizduokit, per pusę Lietuvos į Dzūkiją, į Pietų Lietuvą, tam, kad sudalyvaut šitoje gražioje tradicijoje. Kasmet aš stebiu maždaug po 10-15, šimet manau, kad kokia 20% daugiau negu pernai buvo, tai yra per kelis šimtus, netoli 300 buvo dalyvių. Šiame dalyvauti galėjo ir mažieji bei pagyvenę žmonės. Jie startavo trumpame bėgime aplink Alytaus miesto rotušės aikštę. Pagrindinis bėgimas sulaukė kelių šimtų bėgikų dėmesio. Bene daugiausia dėmesio bėgikai sulaukė užsukdami Alytaus jėzminų turgavietę, taip nustebindami ir pirkėjus, ir pardavėjus. Atrodo, visi būna kažkur paskendę savo reikaluose, bėgime, dar skuba įsigyti kažką, ko nespėjo įsigyti prieš tai būsiam dienom ir pamato visus su nykštuku, su kalėdų senelio drabužiais, visi šypsosi, mojuoja, pypina. Tikrai tokia labai, labai gera nuotaika ir geras tonas užduotas iš pačio ryto prieš šventę. Renginio organizatoriai teigia, kad bėgimas šalyje neturi analogų, o šiemet jame apsilankė ir olimpietė Brigita Virbalytė Dimšienė. Bet labiausiai stebina bėgikų išradingumas. Dėl to organizatoriai ateityje galvoja įsteigti specialų prizą originaliausiai apsirengusiam dalyviui. Nustebinę yra kelis kartus tikrai. Tai mūsų vienas irgi prasibėgam narys, vieną kartą buvo persirengęs grinčiu. Bet taip profesionaliai persirengęs, kur nelabai ir atskirsi, ar ten tikras gerinčias, ar ne. O ir šiandien mačiau, buvo bėgikas dovana. Šiandien mačiau ne vieną dešimtį unikalių kostiumų. Tokių, kur nu, tikrai nepamatysime net turbūt per didžiausią karnavalą naujųjų metų, kur žmonės reiškia savo išmonę. Ir išskirti kažkurį tai vieną be abejo labai sudėtinga. Tačiau vat, po šio klausimo tikrai kilo tokia mintis, reikėtų turbūt skelbti konkursą pačio unikaliausio kostiumo. Visi bėgikai apdovanoti medaliais ir kalėdinėmis kepurėmis, vaišinti karštaisiais gėrimais. Nuo ko viskas prasidėjo šie bėgimai, tai grinai tik tais iš idėjos pradėjome organizuoti, grinai iš savo lėšų. O šiuo metu esame parašę ir sporto rėmimo fonde projektą, taipogi prisideda visa galybė rėmėjų, tai noriu padėkoti jiems turėdamas progą, tai Stora Enso, Milčyje, įmonės Venheim, kurie bus su mumis dar dviejus metus, Ergo draudimas ir visi kiti, kurie tikrai prisideda ir dėl ko būtent šie renginiai ir vyksta.